Sekmadienį Liberalų ir Centro sąjungos nariai iš visos Lietuvos rinkosi į konferenciją, kurioje buvo pristatyti partijos kandidatai į Seimą ir rinkimų programa Geresnė Lietuva. Joje liberalcentristai numato esminės permainas ekonomikos, švietimo, sveikatos apsaugos, valstybės valdymo ir kitose srityse. Ko reikia Lietuvai per ateinančius 4 metus? Aš manau, reikia tai šio geresnės Lietuvos. Geresnės Lietuvos, kurie gali padaryti geresni žmonės. Tūkstančiai liberalcentristų vieningai pritarė partijos pirmininko pristatytos Geresnės Lietuvos programai. Turime modernizuoti ir renovuoti visus mūsų senus gyvenamosius namus iki 2015 metų, tam, kad gyventojai mokėtų mažiau šildymą. Turime siekti, kad žmogus nebijotų sąskaitų. Mėnesio pradžioje, kada gaus sąskaitas už šildymą, dujas ar elektrą. Žmogus neturėtų bijoti maisto prekių parduotuvėje pamatyti čekį, kiek kainuoja brangstantis maisto produktai. Būtent tai ir reiškia geresnė Lietuva. Geresnė Lietuvoje žmonės sąskaitų nebijos. Liberalų ir Centro sąjunga Geresnės Lietuvos programoje įsipareigojo kurti klestinčią, turtingesnę, energetiškai nuo rytų nepriklausomą Lietuvą, kuri jau 2015 metais turėtų būti tarp 15 laimingiausių pasaulio valstybių. Liberalų ir Centro sąjungos sąraše 141 kandidatas. Pirmą kartą liberalcentristai iškėlė kandidatus visose vienmandatėse apygardose. Tai liudija didelį Liberalų ir Centro sąjungos potencialą.